laukia salos prisrovę, smėlis byra tylėdamas. Nepraeikit pro šalį, aš į smilgą guliu, pasilgusi žingsniu, kai praeiviu paguodos, neturėdama nieko, be šešėlių žalių. Pasilgusi žingsniu, kai praeiviu paguodos, neturėdama nieko, be šešėlių žalių. Mama. Kelintais metais jūs atsikraustėte čia su tėčiu gyventi? 71-ais. Mami, tu man kažkada esi pasakojusi Burtkaimio istoriją, kad anksčiau Burtkaimis vadinosi... Velnio mysla. Mami, o kodėl ta velnio mysla vadinosi Burtkaimis? Dėl to, kad buvo raistas čia didžiausias. Šlapė neuneidavo, migracija išėjo ir padarė pievas. Už atvelnę myslą, kad niekas neperėtinai. Aš kiek prisimenu, mamit sakydavai, kad būdavo, kad čia buvo labai daug pelkių, labai daug miškų, raistų. Tai čia taip buvo, už atvelnę myslą ir vadinosi. Prisimenu, kad kas gyvena, kad čia buvo jau raista nebebuvo, buvo melioracija, padarė pievas, jau apirma prieš mum buvo. Velnė mysla nemažnė jau neįtinai, niekas netistatęs, netį pievas buvo, šlapė, krūmo aukšlį ir migracija praėjo, tada sutvarkė, dabar pievas, dabar ir mano atė pieva daktaras yra. Nu, tai taip vaikų buvo, Kiselių buvo keturi vaikai, Jurevičių buvo keturi vaikai, Bendarų buvo vėlė. Ar keturi, ar penki, nežinau, tiekavai, kai mes atvažiavom gyventi. Papasakok dabar, kaip su tėte visą laiką važiuodavot gėdot, palikdavot mane vieną, aš prisimenu, naktį, tekdavo vienai mėgoti. Jūs su tėte pasikinkydavot arklį ir važiuodavot? Gėdovit. Taip, gėdovit. Viesdavo no. Sargelės, na, būčituose kapustėlės, na, viesdavai, bugenėse čia, na, gėdovdavom. Čia va, kai numirė Jurevičia, ne čia gėdodavom. A taip, tai linksma, kas buvo, Petras buvo, čia gyveno Jurevičis, tai būdavo, Balį būdavo. Nuveidavom, tai mes neturėjom, čia atvažiavom, mes neturėjom elektros, nusipirkom televizorį, tik kvietė Jurevičia ne tai televizorį pažiūrėti. Juos nuveidavom, mes būdavo, unkisėlius nuveidavom. Draugavom visi čia. Ir tai būdavo, ir šaukiu būdavo ant kiemą. Kai aš buvau visą jaunutę ir apie meilę nežinojau, kalbino mane jauni berneliai, bet aš jų meilę šalin mečiau. Kartą man sakė vienas bernelis, įsirink vieną iš dviejų, ar kelk vestuvės mane mylėki, ar juoda karsta žemės kapus. Vestuvį geltis aš nenorėjau, tik nuo jo rankų mirt gan bijojau. Sena močiutė man kelią rodė, klausyk dukrelė, ką sakau. Tu pasisiūki čigonės rūbus, staulė įdegins veidą juodai ir iškeliauki tu į pasaulį. Gal palto laiką pamirš tave. Kartą aš ėjau, kartą vaikščiojau, ir jį netyčia sutiko tau. Palauk sustoki, jauna čigonė, gal pasakysi, kai įdomaus. Aš nusigrėžus, nesusipsojau, nes jo likimą žinojau jau. Iš rankų mošų, tai yra ženklas, kad dingus jūsų minimala. Netieso atsako, jauna čigonė, mano mylimą prieš astovį. Šitai mylimą, šitai vadinasi, tik tai čigonė vadinau.